laidos rėmėjas lietuviškas virtualus pasaulis Smith. Kurk savo antrąjį aš smith.lt. Sveiki, gameriai! Šiandieną papasakosime apie artėjančius EA hitus, tavos Battlefront ir dar šį rytą. Žiūrim! Pastarųjų metų didžiausia mada tapo virtualios realybės akiniai. Kiekviena kompanija stengiasi klientus sudominti savo gaminiais, bet viena iš jų yra viso to pradininkė. Žinoma, kalbame apie Oculus VR. Iki šių dienų jau sulaukime dviejų skirtingų Oculus Rift įrenginio versijų skirtų programinės įrangos ir žaidimų kūrėjams. Bet štai pagaliau galime pasakyti, kad šis gėris pasieks kiekvieno norinčio namus ir parduotuvių lentynas. Paaiškėjo, jog išankstiniai užsakymai bus pradėti priiminėti jau šiais metais, o prekybos startas numatomas kitų metų pirmajame ketvirtyje. Kad ir kaip ten bebūtų, su šiuo reikalu yra dar daugybė visokių klaustukų. Nėra žinomi tikslus techniniai duomenys, kokios jungtys bus naudojamos ir kokie žaidimai atkeliaus kartu su Oculus Rift. Kompanijos darbuotojai net patys gamina keletą mažų žaidimukų starto dienai. Na, bet pagaliau turime bent kokį tikslesnį galutinės versijos išleidimo langą. Patinka game pasaulis? Dalyvauk žaidimų balso paramos prenumeratoje, laimėk prizus ir toliau mėgaukis informacija iš žaidimo pasaulio. Nuorodą rasi video aprašyme. Kompanijos Electronic Arts atstovai prieš dieną turėjo svarbų susitikimą su akcininkais. Jo metu buvo pristatyti praėjusių metų pasiekimai ir ateinančių mėnesių planai. Tokiais atvejais mums pavyksta nugirsti nemažai įdomių detalių. Didelis susidomėjimas sukėlė numatomų žaidimų išleidimo kalendorius. Nuo Liepos iki rugsėjo pabaigos turėtume sulaukti naujų FIFA, Madden NFL ir NHL serijų dalių. Mėnesių vėliau atkeliaus NBA Live 16, o dar po kurio laiko nežinomas Need for Speed žaidimas ir Star Wars Battlefront. 2016 pradžioje randame tokius vardus kaip Mirror's Edge 2 ir šviežia Plants vs. Zombies. Žinoma, daugumą šių produktų išvysime šių metų E3 parodos metu, tad sukandę dantis laukiame artėjančio birželio. Ši savaitė kupina aukšto kalibro žaidimų išleidimų, vienas jų yra Project Cars. Tai tikra svajonė lenktynių sporto besidomintiems gamerėms. Įvairiausios šių keturračių žirgų klasės, nuostabi grafika ir žinoma, kuo tiksliausiai perteiktas vairavimo pojūtis. Bet ar tikrai viskas auksas, kas auksu žiba? Internete pasirodė didžiųjų kritikų vertinimai. Balai gana vienareikšmiški, žaidimas vertas stipraus devyneto. Daugiausiai liaupsių susilaukė Project Cars išvaizda ir fizika. Čia dažniausiai buvo lipdomas epitetas tikrasis naujos kartos projektas. Šioje medaus statinėje deguto šaukštų tapo kompiuterių valdomų vairuotojų intelekto klaidos. Visgi visos bėdos dingsta pasijungus internetinės lenktynės. Mūsų rezumė. Žaidimas privalomas kiekvienam lenktynių žanro gerbėjui. Studija DICE ir toliau stengiasi įrodyti savos gerbėjams, kad atiduoti naujojo Battlefront kūrimą į jų rankas nebuvo klaida. Mus pasiekė dar keletas detalių, kurios tik įrodo, jog šių metų pabaigoje startuojanti šaudyklė nebus It Star Wars Battlefield. Paaiškėjo, jog galėsime rinktis matyti vaizdą tiek pirmojo, tiek trečiojo asmens perspektyva, bet negalėsime taikytis į priešininkus prispaudę ginklą prie peties ir žvelgiant per kryptuką. Tai tikrai didelis pokytis prie dabartinių šaudyklių pripratusiems žaidėjams. Viso to esmė, kad ši funkcija tiesiog nelimpa prie spindulinių ginklų. Kiek priartinti taikiklį bus įmanoma tik su specialiais optikos priedais. Be viso to sužinojome ir vieną planetą, kurioje virs kvapą gniaužintys mūšiai. Tai visiškai naujas ir niekada nematytas pasaulis – Celest. Ši planeta gimė DICE darbuotojų galvose, tad žvaigždžių karų visatos filmuose jos taip pat nematėme. Pastovus seisminis aktyvumas, lavos čiurklės, mirtį nešančios išsilydžiusių uolienų upės, bei viską vainikuojantis tirštų dūmų debesis. O kad būtų dar pavojingiau, tai judėsime aštriomis briaunomis pasižyminčiomis uolomis. Tikras pragaras, na bet karas nesirenka vietos, sąlygos visiems bus vienodos. Startavus naujos kartos konsolėms, kiekvienas šių įrenginių gamintojas stengiasi kuo geriau pareklamuoti savo produktus. Visur matėme gražiausių žaidimų vaizdus ir girdėjome kalbas, jog tai tikra naujos kartos geležis. Kai pagaliau PlayStation 4 ir Xbox One pasiekė mūsų rankas, pasipylė įvairūs nesusipratimai ir fanai suprato, jog ant visos iki tol skleistos informacijos buvo kiek paberta cukraus pudros. Panašiai nutiko ir su PlayStation 4 ekskluzivu Killzone Shadowfall. Žaidėjai buvo kiek suklaidinti informacijos, jog daugelio žaidėjų režimas palaikys 1080p rezoliuciją, ko taip ir nebuvo. Remiantis šiuo faktu buvo iškelta byla prieš Sony. Visi nagrinėjimai tęsėsi net iki šių dienų, bet pagaliau tai baigėsi. Byla nutraukta remiantis tuo, kad Sony nors ir neteisingai reklamavo Killzone, bet ant galutinio produkto buvo pateikiama teisinga informacija. Kitaip tariant, nutraukime teismus ir daugiau nebesigrėžiojame atgal. Gal žmonės pagaliau supras, kad nekeli skaičiukai žaidimą paverčia geru ar prastu. Tikrų gamerių restorane Food for Gamers Speedling Rapax žaidimų klaviatūros ir dekos pelytės komplektas dabar net 20% pigiau. Ten taip pat rasite ir šios savaitės skanistus Project Cars bei Wolfenstein The Old Blood. Food for Gamers. Tie gerybių šiandienai, gerų darbų ir mokslų. Susimatysime rytoj. Iki.